Štai turime programėlę, kuri demonstruoja, kaip kuriama animacija. Paspaudžiam mygtuką ir matom judantį burbulą. Dabar, kaip čia tai vyksta, galima sužinoti pasitelkus taip vadinamą debuginimą, vykdymą pažingsniui. Taip, padarom, kad matytųsi šalia vienas kito visi reikalai. Matom, kad turime, galim pažiūrėti, formą. Tos formos savybės čia išvardintos, du kartus spaudžiu ant formos. Taip. Parodo jos aprašą. Ir jinai turi kelis kintamosius tokius, kurie aprašo burbulo koordinates ir kitas dalykus. Tai yra x, y, r tai spindulys, v, y tai greitis kilimo į viršų. Kokiais žingsniais jis kyla? Čia spalva burbulo. Ir funkcija piešti. Funkcija piešti, čia galiu du kartus paspausti ir pažiūrėti, kaip jinai atrodo. Čia, reiškia, kur tas piešimas vyksta? Jis vyksta ant formos paviršiaus. Ta forma turi tokią savybę canvas, kas lietuviškai reikštų drobė. Ir čia dabar tas H2C, jis pasirodo net nebūtinas. Ten buvo bandymas, kuris nebereikalingas, kad nesimaišytų, paslėpsim. Bet štai, mes nustatom pieštuko spalvą, užpildymo spalvą, pieštuko storį. Čia net irgi nebūtina, kiek atsimenu. Ir tiesiog mums yra funkcija, kuri nupaišo apskritimą. Bendru atveju gali nupaišyti elipsę, tai yra kokį nors suplotą apskritimą. Išsameu galite paskaityti čia. Taip. Štai, bus parodyta, kaip ta formos paviršius, kaip jame koordinatės skaičiuojamos, kad x eina į šoną, o y didėja žemyn, o viršų yra 0 ir 0. Elipsė. Elipsės piešimas atrodo maždaug taip. Rodomas elipsė ribojantis stačiakampis, tai yra jo viršutinis kairys kampas ir apatinis dešinys kampas ir toje srityje elipsė nupiešiama. Gerai. Grįžtam prie reikalo. Taip, mygtukas. Dabar galim susigražinti formos vaizdelį, paspaudžiam. Štai vietoj bus vykdomas tas animacijos veiksmas, nes čia yra mygtuko paspaudimo funkcija. Mes galim čia pasidėti breakpointą. Ir dabar, kai paspausim, pas mus, matot, atsirado žalia rodiklytė. Reiškia, programa dabar mūsų laukia šitoj vietoj. Ir mes galime ją vykdyti pažingsniui, spaudinėdami F8. Galvoju, kad aš pakeičiau kodą. Aš ten iškomentavau, tai nieko baisaus nepadariau. Nekompiliuojam per naują kol kas. Taip, čia priskiria pradinės koordinates. X tai yra atsitiktinis skaičius, bet padaro, kad jis būtų nedidesnis negu formos plotis. Formos plotis tai yra, kai mes turime formą. Nu, va čia, va tokia savybė, client white. Taip, šitą formą vėl paslėpiamą. Taip, o Y padaromas, paimamas toks, kaip yra formos aukštis, tik tais 100 mažesnis. Ryšim su to, kad Y didėja žemyn, reiškia, nulinis Y yra viršuje ir paskui didėja, tai gaunas, kad burbulos pradeda čia kažkur atsiranda. Šitą galim irgi uždaryti. F8. Galim pažiūrėti, kokį gavo čia Y. Y yra 2, 4, 8, o aukštis formos yra 3, 4, 8. Tai viskas teisingai. Taip, F8. Spalva burbulo. Matot, čia įdomus dalykas nutiko. Dabar liko čia mums lentelė, nors jos jau senai nebėra. Dėl to, kad šiuo metu mūsų programa nieko nedaro tai formai, o kai prieis laikas ją išvalyti, dings šitas vaizdelis mums iš akių.
Dabar darysim ciklą. Animacija vykdoma tokiu principu, kad kartojami kadrai, nu, mūsų atveju išvalom kadrą, tada nupaišom, ką reikia, ir dar pakeičiam jo koordinates, kad sekančių pasirodymų jis būtų jau šiek tiek kitoj vietoje. O sleep tai tiesiog palaukia, kad per greit burbulas nepabėgtų. Galim paspausti F8 ir laikyti. Matom, kaip vos, tarsi labai lėtai tas burbulas juda. Tačiau, kai programą vykdom normaliai, greičio užtenka. Galim dabar paspausti, dar prieinam piešti, galim pasirinkti F7. Jis mums parodys, kaip viduj tos funkcijos viskas veikia. Nu va, jis čia spalvą prisiskiria, kitką ir nupiešia. Reiškia, tuo metu, kai iškviečiama šitą funkciją, atsirado apskritimas. Taip, F9 mums toliau paleis programą vykdyti. Oi, vėl sustojo. Galim nuimti breakpointą ir paleisti programą, tegu savo vyksta. Galim pakeisti kadrų skaičių, padaryti, kad jų būtų, pavyzdžiui, kiek čia? Nu, 300. Užteks 200. Dabar programą reikės per naują sukompiliuoti. Deja. Taip, tai kad sukompiliuoti per naują, mes ją galime uždaryti ir vėl paleisti. Nes pakeitėm jos jau kodą. Taip. Dabar apskritimas skyla, va, visada jau iki pat viršaus nueina. Galim padaryti vieną įdomų pataisimą, kad kai apskritimas pasiekia, tarkim, šitą vietą viršų, jis vėl išlystų iš apačios, tada toks įdomesnis veiksmas būtų. Taip, tai patikrinti reikia. Čia, kur keičiamas koordinatės, pažiūrim, if y yra mažiau už 0, tai yra, atsimenat, kaip sakėm, kad 0 ir 0 yra viršiniam taške šitam. Tai reiškia, kai burbulas ateina jau iki tos vietos arba dar aukščiau, kad jis vėl išlystų iš apačios. Taip, šitoje vietoje sakom, kad y turėtų pasidaryti lygus kam, ogi formos aukščiai galima tiesiog formos aukščiai. Taip, pažiūrim, ar veiks. Uždarom tai, ką turim, ir pažiūrim, kas dabar gausis. O, matot, gaunasi. Galim padėti netgi breakpointą, kuris bus vykdomas tik tada, kai atsidursim sąlygos viduj. Taip. Va, tuo momentu, kai mūsų burbulas atėjo iki viršaus, mes atsidūrėm čia. Vėl čia atsidūrėm, reiškia, mes vis dar kažkaip čia viršuje įstrigę gal. Taip, pabandom. O, čia geresnėje vietoje burbulos. Taip. Nu, principė veikia. Galim dabar su F8 pavaikščioti. Va, burbulos išlindo iš apačios, matau jau. Galim šiek tiek susiprastinti. Ir taip vyktis. Dabar čia, pavyzdžiui, yra kelintas kadras, kaip manot, į kam lygo. Galim pažymėti į 1, yra 86, arba pridėti ją tokiu būdu debug. Kažkur tai turėtų būti addWatch. Taip, į 86 lygo. Tik čia. Užteks tam kartu animacija, štai taip ir veikia. Išvalo ekraną, nupaišo, ką reikia ir keičia koordinatę. Ir dar palaukia čia truputį. Jeigu reikėtų daug burbulų paišyti, vienu metu kylančių, tai reikėtų
toj vietoj, kur vyksta paišimas, visus nupaišyti ir taip pat visiems pakeisti koordinates. Ir tada dar truputį luktelt, kad tas kadras spėtų žmogus pamatyti jį.